Vorkos voratinklis. Mažasis voriukas Vorka gyveno profesoriaus Frankenšteino name. Vorka šiaip jau niekuo nesiskyrė nuo daugelio savo brolių voriukų. Jis buvo nedidelio ūgio, turėjo 8 ilgas kojas ir puikiai mokėjo austi didelius gražius voratinklius. Tad ir audė jis juos visur – virtuvėje, prieškambaryje, profesoriaus darbo kambaryje, ant lubų ir po spintą. Jis audė ir vis tikėjosi, kad profesorius, kada nors pastebėjęs juos, labai nusteps, o nustebęs pagirs sakydamas: O, koks tikslumas, kokios linijos, kokia simetrija. Bet bėda buvo tame, kad profesorius buvo toks užimtas žmogus, kad išskyrus savo knygas, jis nieko aplink save nematė. Tad vieną saulėtą dieną Vorkos galvoje užgimė puikiai idėja. Jis nusprendė nukeliauti iki profesoriaus stalo ir kol šio nebus namuose, nuausti didelį, apvalų ir tvirtą voratinklį tiesiai profesoriui ant stalo. Stebėjosi savimi, voriukas temdamas siūlą, nuo stalinės lempos lygi profesoriaus akinių, paliktų ant atverstos knygos. Ir kaip aš seniau apie tai nepamaščiau? Dabar tai jis tikrai pastebės, ką aš jam nuausiu. Voriukas dar niekada taip nesistengė, kaip šį sykį. Tad jis taip įsismarkavo, kad tinklą naudė ne 2 kartus didesnį negu paprastai. Vaje, net pats nustebo Vorka, kai pabaigęs darbą, pasilipėjo ant stalinės lempos, kad dar kartelį galėtų viską apžiūrėti iš viršaus. Profesorius Frankenšteinas tikrai nusteps, buvo to visiškai įsitikinęs Vorka. Tikrai nusteps. Staiga, Vorka išgirdo, kaip kažkas rakina lauko duris. Profesorius tokiu laiku? Nusistebėjo Vorka. Ankstokai. Bet jis dar labiau nustebo, kai pamatė, kad į kambarį įėjo ne profesorius, bet kažkokia apkūni moteriškė, kuri laikė savo rankoje kibirėlį ir šluotą. Čia dabar kas per siurprizas? Nusistebėjo Vorka. A kur profesorius? Tačiau moteriškė neišgirdo Vorkos klausimo. Ji tik kritiškai apžvelgė kambarį ir piktai sušniokštė. Fo, kokia betvarkė! Moteriškė, nieko nelaukusi, išsitraukė iš kibiro šlapę skudurėlį ir pradėjo jo valyti dulkes nuo lentynų bei rinkti nuo lubo voriuko išaustus voratinklius. Palik mano meno kūrinius ramybėje, sušuko Vorka. Aš protestuoju, tu neturi teisės gadinti mano nepaprastų šedevrų. Tačiau moteriškė neklausė Vorkos. Ji ir toliau sparčiai šluostė ir naikino voriuko tinklus. Po kurio laiko vėl sukrebždėjo lauko duris ir į kambarį įžengė profesorius. Na dabar tai jis tau parodys, pasišiaušęs iš pykščio sucipė voriukas. Vykit ją greičiau lauk, kol jį visko galutinai nesunaikino. Tačiau, kaip nebūtų keista, profesorius ne tik kad nesupyko ant šios moteriškės, bet dar su šypsena ją pasveikino. O, ponia valytoja, malonu, labai malonu jūs matyti. Taip, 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 čia senokai reikėjo apsitvarkyti. Ką? Negalėjo patikėti tuo, ką tik išgirdo voriukas. Tu jai leidi plėšyti ir naikinti mano tau išaustus voratinklius? O, koks tu nedėkingas, pasijuto išduotų profesoriaus Vorka. Aš taip dėl tavęs stengiuosi, taip stengiuosi, o tu... Jis buvo toks prislėgtas savo skausmo, kad nepajuto, kaip valytoja, pastebėjusi jį, pasišlikštėdama, šlapių skudurų, paėmė jam už sprando ir išsvedė jį per atidarytą langą.
taip vorka, atsidūrė sode. Krisdamas, jis spėjo užsikabinti už vyšnios medžio šakelės, augančios čia pat už lango. Tad dabar liūdnas ir nelaimingas, jis susisuko į kamoliuką ir graudžiai verkė. Šnirpštė jis nosimi, gailėdamas savęs. Čik, čirik, čik, ko čia verki? Staiga paklausė vorkos, netoliese ant kito šakelės nutupė žvirblis. Vorka po truputį pradėjo pasakoti žvirbliui visą savo gyvenimo liūdną istoriją. Man norisi sugrįžti ir kaip nors jiems atkeršyti. Tokiais pilnais kartėlių ir pagiežo žodžiais užbaigė savo pasakojimą voriukas. Čik, čik, čirik, čik, čik. Vėl sučirškėjo žvirblis, kai išklausė vorkos. Čik, bet tai tau visiškai nepadėtų. Kodėl? Nusistebėjo voriukas. Todėl, kad čik, čirik, čirik. Net ir tada profesorius čik, čirik, netkreiptų dėmesio į tavo voratinklius čik, čirik. Tu to nieko nepasiektum, čik, čirik, čirik. Tu teisus, atsiduso voriukas. Aš daugiau niekada nebiausiu voratinkliu ir iš vis nieko daugiau nedarysiu. Čik, čik, čirik, sučirškė nepatenkintas žvirblis. Nekalbėk nesąmonių. Tu esi sukurtas ne tam, kad nieko neveiktum, bet kad austum voratinklius. Čik, čirik, tik tavo bėda yra tame, kad tu jas audi ne tam, kam reikia. Ne tam, kam reikia? Pakėlė savo nustebusę ir šlapė nusitė voriukas. Taip, čikčirik, tęsė žvirblis. Tu turi austi voratinklių savo kurėjui, o ne profesoriui Brankensteinui, čikčirik. Austi kurėjui? Pakartojo voriukas. Ar tai reiškia austi tam, kuris mane sukūrė? Taip, čikčirik, čikčirik. Dar kartą sučirškė žvirblis ir pašokęs nuo šakelės. Nuskrido savo. Voriukas dar kurį laiką sėdėjo susimastęs, bet po to išsitėsi ir pradėjo ropštis į medelio viršūnę. Austi kurėjui, tyliai šnipždėjo jis temdamas siūlą nuo šakelės prie šakelės. Austi kurėjui, austi kurėjui. Kai voratinklis buvo baigtas, voriukas pasijuto esas labai nuvargęs. Saulutė jau buvo nusileidusi visai žemai, todėl jis patogiai įsitaisė ant šakelės ir užsiklojęs vyšnaitės medžio lapu tyliai ištarė. Šis voratinklis, tau mano kurėjau, čia tau, labanaktis. Ir voriukas saldžiai užmigo. Ryte jį pažadino triukšmingas žvirblių čirškimas. Jie tikriausiai čirškė savo kurėjui, pagalvojo vorka. Tai gerai, bet galėtų tai daryti kiek tyliau. Čik, čik, čirik, čik. Vorka, greičiau pabusk. Šaukė voriuką pažįstamas žvirblio balsas. Greičiau, greičiau pažvelki savo ratiklį, čik, čirik. Na kasgi ten tokio galėjo atsitikti? Tingi išlindo iš savo šilto guolio voriukas. Bet vos, tik jis pažvelgė savo mažom apsimegojusio makytėmi voratinklį, kai pats iš nuostabos čiut nenukrito nuo medžio. Vaja tau kaip gražu, sušuko jis. Per naktį iškritusi rasa papuošė voratinklį šimtais mažų lašelių, o pakilusi saulutė nudažė juos visomis vaivorykštės spalvomis. Todėl voratinklis dabar atrodė, lyg būtų nusėtas nuostabiausių brangakmenių – perlų, smaragdų, topazų, safirų. Tai buvo iš tikro nuostabus reginys. Tuo pat metu namo lange pasirodė ir apsimiegojęs profesorius Brankensteinas. Jis iškišo savo susivėlusią galvą pro langą, kad galėtų giliau įkvėpti gaivaus ryto oro. Ooo, staiga pasigirdo susižavėjimas iš profesoriaus lūpų, kai jo žvilgsnis užkliuvo už nuostabaus spindinčio vorkos voratinklio.
O, koks grožis, sušuko profesorius. Kokios linijos, kokia simetrija, kokios spalvos. Tai tiesiog fantastiška, sušuko jis. Ką? Ką jis pasakė? Negalėjo patikėti tuo, ką išgirdo Vorka. Jis sužavėtas mano voratinkliu. Aš jam juk padariau 100 voratinklių ir jis jų nepastebėjo. O dabar nuaudžiau tik vieną. Vieną vienintelį voratinklį savo kūrėjui. Ir jį tuoj visi pastebėjo. Kaip tai yra keista. Čik, čik, čirik. Nieko čia keisto, Vorka. Sučirškė žvirblis. Šventajame rašte, laiške kolosiečiams, parašyta. Ką tik darytumėte, darykite tai iš širdies, kaip viešpačiui, o ne dėl žmonių. Žvirblis draugiškai mirktelėjo voriukui ir nuskrido. O Vorka ėmė planuoti, kaip jis galėtų nausti dar gražesnį tinklą savo kūrėjui. Ištikima žmona. Viename musulmoniškame kaimelyje gyveno turtingas vyras, turintis 5 žmonas. Jis buvo griežtas joms visoms ir reikalavo iš jų paklusnumo. Bet štai sykį atsitiko taip, kad viena iš jo žmonų Džemilė, palikusi jo tikėjimą, įtikėjo į gyvąjį dievą. Kaip tu drįsti tikėti kažkokiu krikščionišku dievu? Šaukė jis supykęs. Atsakyk, kaip tu drįsti? Mielasis, tyliai kalbėjo Džemilė, nerūstau taip labai ant manęs. Tu buvai ir visada liksi mano vieninteliu, brangiausiu vyru, kurį aš myliu ir kurio klausau. Bet pasisteng suprasti. Aš tikiu, kad šis dievas yra nuostabiausias ir galingiausias dievas pasaulyje. Todėl išsižadėti jo negaliu. Nuostabiausias? Galingiausias? Dar labiau susierzino vyras. Štai iškaršiu tau kailį. Tada išgaruos tau iš galvos visos tos nesąmonės. Jei esu kalta, tai nubaus mane. Nuleido galvą Džemilė. Tik pasakyk. Ką blogo aš padariau? Ką blogo? Susimastė vyras. Nes nors ir buvo jis griežtas žmogus, bet niekada nieko nebaudė be rimtos priežasties. Iki šiol Džemilė buvo pavyzdinga žmona. Tačiau šis naujas jos tikėjimas jį siutino. Tad jis sugalvojo planą, kaip nubausti Džemilę ir tuo pačiu įrodyti jai, kad jos dievas nėra jau toks galingas. Gerai, Džemilė, tarė jis. Aš rytoj išvykstu į miestą, nes noriu apsipirkti turguje. Tad kol manęs nebus namuose, turėsi prižiūrėti tvarką ir saugoti mano kambario raktą. Aš manau, tai nebus per daug sunkus išbandymas tau ir tavo naujajam dievui. Taigi kitą rytą jis pakabino raktą ant kabliuko, matomoje vietoje ir tarė. Džemilė, jei man grįžus raktas kabės šioje pat vietoje, kur aš jį dabar pakabinau, tu galėsi visiems laikams likti vyriausia žmona namuose ir netrūkdomai tikėti savo dievą. Bet, jei jo čia nebus, tada tavęs neapsaugos joks dievas, nes aš tave griežtai nubausiu. Te būna taip. Nuolankiai sutiko Džemilė, nujausdama kažką negero. Ir nebereikalo jį nerimavo. Jos vyras, prieš pat išeidamas slapčia, nukabino raktą ir pasiėmė jį su savimi. Piktai juokėsi jis toldamas nuo namų. Štai žmonelė, aš ir nuginklavau tavo galingą į dievą. Dabar jau žinosi. Ką blogo tu padarėjai? Atlupsiu tave, negailėdamas. Džemilė netrukus pastebėjo,
kad raktas dingo. Iš pradžių ji baisiai išsigando ir vos nepravirko iš nevilties. Bet prisiminus, kuo tiki, pradėjo karštai melstis gyvajam dievui. Tuo tarpu, jos vyras, džiugaudamas priejo upę. Čia jis taiga sustoja susimastę. Aš einu į turgų, kur pilna visokiausių žmonių, kur amžinai grūstis. O kas bus, jei aš pamėsiu raktą, arba jį man kas ištrauks iš kišenės? Ne, man nevertėtų jo nešti su savimi. Reiktų man jį dabar kur nors paslėpti. O grįžus, pasiimčiau. Kaip sugalvojo, taip ir padarė. Nužiūrėjo vieną pasvirusį medį, augantį prie upės, ir prie jo, apibarstęs smėliu, paliko raktą. Praėjus kelioms valandoms po šių įvykių, staiga pradėjo lyti. Iš pradžių lijo tik truputį. Po to smarkiau, po to dar smarkiau, kol galų gale tai peraugo į tikrą audrą. Pardavėjai turguje dėl šios netikėtos audros buvo priversti paslėpti savo prekes. Todėl Džemilės vyras nenusipirko nei vieno daikto, o tik sušlapo ir įsimurzino lygiausų. Na, Džemilė, čia tu visko kalta. Apimtas apmaudo dėl šios nesėkmės pradėjo pykti vyras. Čia viskas tik per tave. Taip mąstydamas ir vis labiau ir labiau nirždamas ant savo žmonos, jis pasuko namų link. Priėjęs tą vietą, kur buvo paslėpęs raktą, jis pamatė, kad čia jo laukia dar viena nesėkmė. Ką tik praėjęs lietus, išplovė smėlį iš po medžio, o kartu su smėliu nusinešė į upę ir jo raktą. Džemilė, iškošė jis pro sukastus dantis. Dar ir raktą per tave praradau. Čia viskas per tą tavo krikščionišką dievą. Aš tau gyvai kailį nulupsiu. Visas tas tavo juodas kasites nudraskysiu. Už viską tu man sumokėsi. Kai pagaliau jis pasiekė namus, jis buvo toks įsiutęs, toks įniršęs, kad net neperžengęs lenkščio pradėjo rėkti. Tai ką, Džemilė, pametei raktą? Kaip matai, ne tavo galingasis dievas tau nepadėjo. Ateik greičiau čia. Mielasis, ko šauki? Besišypsanti pasirodė tarp durį Džemilė. Raktas kabo savo vietoje, ten, kur tu jį ir palikai. Kaip tai? Nesuprato žmono žodžių vyras. Tu gal tyčiasi iš manęs? Aš juk jį pats pasi... Nutilo jis. Ir pastumės į šoną žmoną, puolė prie sienos, kur buvo pakabinęs raktą. Nors ir kaip būtų keista, tačiau raktas iš tikrųjų kabojo savo vietoje. Vyras negalėjo patikėti savo akimis. Jis nukabino raktą, apžiūrėjo jį, apčiupinėjo, įkišo į spiną, atrakino ją ir vėl užrakino. Galų gale, aprimęs atsisėdo ir tyliai paklausė. Kaip tai gali būti? Kai tu išėjai, pradėjo pasakoti Džemilė. Aš pastebėjau, kad raktas dingo. Iš pradžių dėl to labai išsigandau. Bet vėliau prisiminiau savo į dievą. Aš išsakiau jam visą savo bėdą, atvėriau visą savo baimę. Ir staiga pajutau, kaip apgaubė mane ramybė. Tarytum pats dievas būtų man pasakęs. Nebijok, Džemilė, pasitikėk manim. Po to aš prisiminiau, kad tu man patikėjai ne tik raktą, bet ir namus. Tad nuėjau tvarkytis. Po kelių valandų pas mus užėjo kaimynų berniukas. Jis pasiūlė nupirkti nepaprastai didelę žuvį, kurią jis ką tik pagavo upėje. Aš nupirkau ją. Ir kai pradėjau daryti valgyti, šio žuvies pilve aptikau raktą. Aš nežinau, kaip raktas ten papuolė. Bet tikrai žinau, kad iš visų žuvų upėje berniukas pagavo ir atnešė man šią žuvį neatsitiktinai.
Mano tai Dievas mane moko visada ir visur pasitikėti juo. Džemilė, po nedidelės pauzės, susimastęs prabilo vyras. Aš manau, Dievas nori pamokyti ne tik tave. Tai aš paėmiau tą raktą. Atleisk man. Senio kerštas. Grįžęs iš pamaldų, Arsenijus buvo sukrėstas to, ką išvido. Nedidelis jo sodelis, pasidabinęs daugybę sultingų vaisių, buvo sunaikintas iki pat žemės. Tarytum čia būtų važinėję galingi šiuolaikiniai tankai. Senio ėmė drebėti rankos. Kas galėjo šitaip žiauriai pasielgti, nepaisydamas jo žilos galvos, jo neturto ir vienatvės? Arsenijus buvo olus krikščionės ir visame kaime pasitikėjo Dievu. Jo gyvenimas buvo pavyzdys aplinkiniams. Niekas niekada negirdėjo jo murmant ar ištariant piktą žodį. Jis tenkinosi tuo, ką turėjo, ir niekada neatsisakydavo pagelbėti kitam. Nusiraminęs, jis pažvelgė į savo rankas, tarytų klausdamas savęs, ar pakaks laiko ir jėgų atstatyti tam, kas buvo nuniokota. Mintimis, apžvelgdamas patirtus nuostolius, staiga ant žemės jis pamatė kirvį. Kirvis priklausė jo piktajam kaimynui Sabai, kuris nemėgo Arsenijaus ir kunkuliavo pavydų, matydamas kruopštaus ir atkaklaus Arsenijaus darbo vaisius. Po kelių dienų suėjo terminas, kada Saba turėjo sumokėti seniui pinigus už pastatytą tvorą, skiriančią kaimynų valdas. Jis atžingsniavo, link niekur dėtas. Su šypsena lūpose, bei klastingų žvilgsnių, varstydamas Arsenijų Saba galvojo. Įdomu, ką tu dabar darysi? Tuo tarpu Arsenijus buvo dar svetingesnis negu anksčiau. Kai Saba norėjo ištraukti pinigus, jis sustabdė kaimyną rankos judesiu ir tarė. Labai prašau. Nereikia man jokio užmokesčio. Gyvenu vienas, poreikiai nedideli. Bet tu ir amžius jau nebe tas. Pakanka to, ką užsidirbu savo rankomis. Tugi jauna Saba. Visas gyvenimas tau dar prieš akį. Augini mažus vaikus. Tad palaikyk tos pinigus savo ir jiems. Senis kalbėjo su tokiu gerumu, kad Saba išėjo sutrikęs ir jausdamas sąžinės priekaištus. Prabėgo vasara. Po to atėjo šaltas ruduo. Kartą lietingą naktį senį pažadino triukšmas kaimyno namuose. Paskubomis apsirengęs, jis nubėgo sužinoti, kas atsitiko. Pasirodo, sunkiai susirgo Sabo žmona, o jis pats blaškėsi iš kampo į kampą, nesiryždamas palikti ją vieną ir vykti pas daktarą. Nedelsdamas nei minutės, lenkiamas vėjo ir pliaupiančios liūties, senasis Arsenijus išskubėjo parvesti daktarą. Dieve, mano, daugiau nebegaliu, sušuko Saba, matydamas savo paslaugų į kaimyną. Jis gerai žinojo, pamiršęs kirvį senio sode. Tai labiausiai ir trikdė jį, ir baugino, ir stumė į neviltį. Kaip jis pasiteisins, jei senis tą kirvį suras? Ir kaip čia yra, kad iki šiol jis dar jo nerado? Ir štai vieną dieną Saba tarp krūmų pamatė tai, dėl ko jis nerimavo. Savo kirvį. Apkritusi, pageltusiais lapais ir apibirusi žemėmis. Lengdamasis jį pakelti, Saba pastebėjo pėdsakus, vedančius į Arsenijaus kiemą. Viskas pasidarė aišku. Vejamas sąžinės, Saba tekinas atbėgo pas kaimyną,
Nuleidęs galvą, netardamas nei žodžio, jis sustojo prieš senąjį Arsenijų. Sveika, Saba. Maloniai pasveikino senis, atsirėmėsi kastuvą. Štai, išėjau truputį pasidarbuoti. Saba žengė dar keli žingsnius. Bandė kažką sakyti, bet neįstengė. Tada parkritęs, ant kelių apkabino basą senio kojas. O iš akių, lyg pavasariniai upeliai, pasipylė ašaros. Arsenijus tylėjo. Gerai suprasdamas, kas dedasi kaimyno sieloje, leisdamas jam iki valios išsiverkti, kad šitai palengvėtų nelaimingojo dvasinės kančios ir pritiltų prabudusios sąžinės priekaištai. Arsenijus švelniai glostė Sabos galvą, savo sudryžusią ranką ir ramino jį tartu mažą vaiką. Paverk. Paverk, mano draugė. Bus lengviau. O apie mane negalvok. Senai aš jau viską tau atleidau. Prašyk mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus, kad jis tavęs pasigailėtų. Išsiverkęs, palengvėjusią širdimi savo pašoko nuo žemės ir ėmė padėti senajam Arsenijui tvarkyti, kadaise suniokotą sodelį. Jis atėjo padėti seniui ir kitą dieną. Ir dar daugybę dienų, negailėdamas savo jėgų ir laiko, stengdamasis meilę, atsilyginti už meilę, atsilyginti su kaupu.